Karikatūristinių paveikslų, pagrindinis šios idėjos šaltinis yra Evangelijos pagal Matą 28 skyrius 20 eilutėje, kur Jėzus sako, ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Tačiau karaliaus Džeimso Biblijos vertime žodis pasaulis yra viena iš daugybės vertimų klaidų. Tikrasis ten naudotas žodis buvo aeon, reiškiantis amžių. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki amžiaus pabaigos. Tai yra tiesa, nes Jėzaus žuvies personifikacija, saulė įėjusi vandenio amžių, pasibaigs. Visa laiko pabaigos ir pasaulio pabaigos koncepcija yra klaidingai aiškinama astrologinė alegorija. Pasakykime tai maždaug 100 milijonų žmonių Amerikoje, tikėjusių, jog artėja pasaulio pabaiga. Be to, literatūrinis ir astrologinis Jėzaus personažas yra kuo aiškiausias Egipto saulės dievo Horo plagijavimas. Pavyzdžiui, prieš 3500 metų ant Luksoro šventyklos Egipte sienų buvo išraižyti apreiškimo mergelį nekalto prasidėjimo koncepcijos Horo gimimo ir dievinimo atvaizdai. Iš pradžių matome apsireiškimą mergeliai Zidį, kur jis sužino, jog susilauks Horo, paskui šventoji dvasia Neitė apvaisina mergelę. Paskui matome gimimą ir Horo dievinimą. Tai tokia pati istorija kaip ir Jėzaus. Tiesą sakant, literatūriniai panašumai tarp Egipto religijos ir krikščionių religijos yra stulbinantis. Plagijavimas nuolatinis. Nojaus ir jo laivo istorija buvo perduota iš kartos į kartą. Didžiojo tvano koncepcija senovės pasaulyje buvo labai madinga. Skirtingais laikmečiais užfiksuota virš 200 pasakojimų, tačiau ieškant iki krikščioniškojo tvano šaltinio, užtenka pažvelgti į Gilgamešo epą parašytą 2600 metais prieš mūsų erą. Jame pasakojama apie dievo sukeltą didįjį tvaną, apie laivą su jame išsaugotais gyvūnais, ir netgi iš laivo paleista ir jį sugrįžusi balandį. Viskas panašiai kaip ir Biblijoje. O toliau, nuplagijuota Mozės istorija. Gimus Mozei sakoma, jog jis buvo įdėtas į nendrinę pintinę ir paleistas pasroviui upe, kad būtų išvengta vaikžudystės. Vėliau jį išgelbėjo karaliaus duktė ir augino kaip princą. Ši kūdikio ir krepčio istorija tiesiogiai nuplagijuota iš mito apie Sargoną iš Akado, parašyto maždaug 2250 metais prieš mūsų erą. Gimus Sargonui, kad būtų išvengta vaikžudystės, jis buvo įdėtas į nendrinį krepšį ir paleistas plaukti pasroviui upe. Jį savo ruoštų išgelbėjo ir užaugino Aki, karališkosios šeimos pribuvėja. Be to, Mozė yra žinomas kaip įstatymų leidėjas, išleidęs ir 10 dievo įsakymų. Tačiau mintis, kuomet dievas perduda įstatymus nuo kalno nusileidžia, pranašui taip pat yra labai senas motyvas. Mozė yra tik dar vienas įstatymų leidėjas ilgoje mitologinės istorijos įstatymų leidėjų linijoje. Indijoje Manu buvo didysis įstatymų leidėjas. Kretoje Minas pakilo į Diktos kalną, kur Dzeusas davė jam šventus įstatymus. Tuo tarpu Egipte buvo Misas, nešęs akmeninės lenteles, ant kurių buvo užrašyti dievo įstatymai. Manu, Minas, Misas, Mozė. 10 dievo įsakymų yra tiesiogiai paimti iš Egipto mirusiųjų knygos. Tai, kas mirusiųjų knygoje parašyta aš nevogiau, tapo nevogti. Aš nežudžiau, tapo nežudyk. Aš nemelavau, tapo nemeluok. Ir taip toliau. Tiesą sakant, Egipto religija, ko gero, yra judėjų krikščionių teologijos svarbiausias pagrindas. Baptizmas, pomirtinis gyvenimas, paskutiniojo teismo diena, nekaltas prasidėjimas, prisikėlimas, nukryžiavimas, sandoros skrynia, apipjaustymas, išganytojai, komunija, didysis tvanas, velykos, kalėdos, žydų velykos ir dar daugiau kitų elementų yra Egipto idėjų požymiai, daug senesni nei krikščionybė ir judaizmas. Justinas Kankinys, vienas pirmųjų krikščionybės istorikų ir gynėjų, rašė, sakydami, jog jis, Jėzus Kristus, mūsų mokytojas, gimė be lytinės sąjungos, buvo nukryžiuotas ir mirė, prisikėlė ir nukeliavo į dangų, sakome lygiai taip pat, kaip manome apie Jupiterio sūnus.
Kituose raštuose Justinas Kankinys sako, jis gimė nekaltai mergeliai, panašiai kaip kad manome apie Persėją. Akivaizdu, jog Justinas ir kiti pirmieji krikščionys žinojo, kokia panaši krikščionybė buvo į pagoniškas religijas. Tačiau Justinas turėjo atsakymą. Pasak jo, tai buvo šėtonas. Šėtonas numatė ateitį dar prieš Kristų ir išgalvoti pagoniškame pasaulyje krikščioniškas savybės. Fundamentalistinė krikščionybė – fantastika. Tie žmonės iš tikrųjų tiki, kad pasauliui yra 12 tūkstančių metų. Vieno iš jų, tarp kitko, paklausiau. Gerai, o dinozaurų fosilijos? Jis sako, dinozaurų fosilijos? Dievas tenės padėjo, kad išbandytų mūsų tikėjimą. Manau, Dievas čia padėjo tavo veidą tam, kad išbandytų mano tikėjimą. Biblija yra nekas kita, kaip astro teologinis literatūrinis hibridas, kaip ir beveik visi religiniai mitai prieš ją. Tiesą sakant, pačioje Biblijoje galime rasti vieno veikėjo požymių perdavimo naujam veikėjui aspektų. Senajame testamente yra pasakojimas apie Juozapą. Juozapas buvo Jėzaus prototipas. Juozapo gimimas buvo stebuklingas, Jėzaus gimimas irgi buvo stebuklingas. Juozapas buvo vienas iš 12 brolių, Jėzus turėjo 12 apaštalų. Juozapą pardavė už 20 sidabrinių, Jėzų pardavė už 30 sidabrinių. Juozapą pardavė brolis Judas, Jėzų pardavė apaštalas Judas. Juozapas savo tarnystę pradėjo būdamas 30-ies. Jėzus savo tarnystę pradėjo taip pat būdamas 30-ies. Paralelių yra ir daugiau. Be to, ar yra nors vienas nebiblinis istorinis įrodymas apie bet kokį žmogų, turėjusi vardą Jėzus, Marijos sūnų, keliausi su 12 sekėjų, gydžiusi žmonės ir panašiai. Yra gausybė istorikų gyvenusių viduržemio jūros baseine ir šalia jo, arba tariamais Jėzus gyvenimo metais, arba iškart po to. Kiek iš tų istorikų aprašo tokią asmenybę? Nei vienas. Tačiau teisybės dėlį reikėtų pasakyti, jog tai nereiškia, jog Jėzus kaip istorinės asmenybės gynėjai netvirtina priešingai. Paprastai tvirtinant Jėzus egzistavimą remiamasi keturiais istorikais. Trys iš jų yra Plinijus jaunesnysis, Suetonijus ir Tacitas. Kiekvieno iš jų įrašuose geriausio atveju yra po keletą sakinių, o juose nurodoma tik Kristus arba Kristas, kuris net ne vardas, o titulas, jis reiškia pateptasis. Ketvirtasis šaltinis yra Juozapas Flavijus ir jau prieš šimtus metų įrodyta, jog šis šaltinis suklastotas. Deja, kartais jis vis dar laikomas tikru. Turbūt pagalvosite, jog toks žmogus, kuris prisikėlė iš numirusių ir pakilo į dangų, atliko gausybę stebuklų, dėl kurių tapo žinomas, į istorinius įrašus tikrai būtų patekęs. Bet nepateko, nes pasvėrus visus įrodymus, matome, jog asmenybė, žinoma Jėzaus vardu, vargu ar apskritai egzistavo. Krikščionių religija yra saulės garbinimo parodija, kurioje vietoj saulės jie įstato žmogų vardu Kristus ir garbina jį taip, kaip anksčiau saulė, Tomas Peinas. Nenorime būti žiaurus, tačiau norime remtis faktais. Nenorime sukelti skausmingų emocijų, tačiau norime būti akademiškai tikslus tame, ką suprantame ir žinome esant teisinga. Krikščionybė tiesiog nėra paremta tiesa. Supratome, kad krikščionybė yra niekas daugiau, kaip tik politiškai išplėtota romėnų istorija. Tikrovė ta, kad Jėzus buvo krikščionių gnostikų sektos saulės dievybė. Kaip ir visi pagoniški dievai, jis buvo mitinė asmenybė. Politikai pamatė, jog suteikus Jėzų istorinį atspalvį, bus galima valdyti visuomenę. 325 mūsų eros metais Romos imperatorius Konstantinas sušaukė Nikėjos susirinkimą. Šio susirinkimo metu buvo sukurtos politiškai motivuotos krikščionių doktrinos. Ir tai prasidėjo ilga krikščionių kraujo praliejimo ir religinės apgavystės istorija. Ir po to 1600 metų Vatikanas politiškai viešpatavo visoje Europoje, privesdamas prie tokių džiugių laikotarpių kaip tamsieji amžiai, arba tokių įvykių kaip kryžiaus žygiai ir inkvizicija.
Krikščionybė kartu su visomis kitomis teistinėmis tikėjimo sistemomis yra amžiaus apgaulė. Ji tarnauja tam, kad atskirtų žmonių giminę nuo natūralaus pasaulio ir vienus nuo kitų. Ji remia aklą paklusnumą valdžiai. Ji sumažina žmonių atsakingumą, neva Dievas viską kontroliuoja. O savo ruoštu baisius nusikaltimus galima pateisinti Dievo vardu. O svarbiausia, jis suteikia galias tiems, kurie žino tiesą, tačiau naudoja mitą, kad manipuliuotų ir kontroliuotų visuomenės. Religinis mitas yra galingiausia kada nors sukurta priemonė, tarnaujanti kaip psichologinė dirva, kurioje gali klestėti ir kiti mitai.